pingu klausuni būs. Nesupratau. Jo. Pralašiu. Kodėl? Daug priežasčių. Kodėl pralašiu. Nesustabdėm pradžiai aukštų ūgių, kur minėjom, kad reikia didelį dėmesį skirti Lampiai. Jisai pradžiai ir padarė tą spurtą. Dėl tikrai pagrindinės priežastys pramestos baudos nepataikyti metimą iš pokrepšį ir trenerio planų neįvykdė. Jonai, treneris pasakymo procesą akcentuodavo, kad labai gerai gynybos komandos veikia. Antras rungtynės šalies gynybos lyg ir nėra. Kodėl? Kokio priežastys? Paprasčiausiai gal aš tai nesakyčiau, kad nėra tos gynybos, nes prieš mumis komandos, kai jos puola, kaip pasakyti, pozicinį puolimą, jos tikrai nelabai kažką gali padaryti. Paprasčiausiai mes prametam gerus metimus, atšoka ir komandos užbėga ant greito puolimo. Čia gal mūsų didžiausia problema, kad truputėlį reikia atkreipti dėmesį ir stabdyti varžovų greitą puolimą. Lietuvos rinktinės bulgarai, kurie gyvena. Jeigu nesusitvarkysim prieš bulgarus, tai tada nežinau, kur mes vertė. O kur charakteris? Koks charakteris? Tai yra tas charakteris. Žaidžiat, du žaidėjai, Marijonas, Edesimo žaidėjai, kažkas lėmės. Nu, būna žaidėjom, vieniem sekasi, kitiem ne, tikrai čia būna. Vieną dieną žaidėjai vieniem einasi, kitiem neina. Nu, čia būna, vis tiek vieną dieną vieni lyderiai, kitą dieną kiti, nes mes vis tiek esam tokia komanda, kur pas mumis nėra išreikštų lyderių, todėl kam sekia šitą žaidį. Čia nematau problemus, kitą dieną rytoj gal kitiems seksis. Svarbu supykti ant savęs? Manau, kad tai čia... Manau, kad tokių nebus, kurie nepyks ant savęs, nes tikrai turim kiekvienas, aš manau, kiekvienas turim priekaištų,